Čia kam skirta ta tokia žinutė išmok rašyti? Tam, kuris ką tik parašė ar kaip? Kaip neveikia? Jūs biški trumpesniais tekstais rašykit, nerašykite eilėraščių, nes atsibosta skaityt. Rašykit dažniau, bet trumpesniais tekstais. Nes kol perskaitau kitą komentarą, kiti pradeda parašyti. Tai va, bet koks skirtumas, kaip nori, taip rašykit. Thank you.